Aštuntame dešimtmetyje architektai broliai Nasvyčiai gavo užsakymą suprojektuoti reprezentacinius rūmus tuometiniai aukščiausiai tarybai. Sovietinė valdžia net negalėjo nutuokti, kad vos po kelių dešimtmečių turėjęs būti didybės simbolis taps nepriklausomybės lopšiu. Tai vieta, kur 1921 metais sausio 13 dieną vieningi tautiečiai apgynė Lietuvos laisvę nuo agresorių. Seimo rūmų eksterjere architektūriniai sprendimai dvelkia sovietinį modernizmą. Tačiau Nasvyčiai visur, kur tik galėjo, išreiškia pamatinį ryšį su lietuvybe. Inkorporuodami tokius tautiškus motyvus kaip Kazio Morkūno vitražus, Kęstučio Balčikonio vytį ar paprasčiausiai naudodami lokalias medžiagas, specifiškai ąžuolą, atminant senovės baltų laikus. Seimo rūmai sudaryti iš trijų pastatų komplekso, iš kurių reikšmingiausi – centriniai, kuriuose kovo 11-osios akto salėje 90-aisiais metais buvo atkurta Lietuvos valstybės nepriklausomybė. Šių rūmų fasadas skaidomas naudojant lygiareikšmius elementus, priminančius orderinę graikų sistemą. O pasirinktas pastato planas kuria nuorodą senovės romėnų architektūrą, tai portikiais apjuosta atriumą. Šis Seimo rūmų maketas yra unikalus Vytauto didžiojo karo muziejaus eksponatas, nurodantis į įgyvendintą projektą, supuojantį demokratišką Lietuvos Respubliką iki šių dienų.